Na kągi, galbūt jau pradėsime po truputėlį. Tikiuosi, mane girdėsite gerai. O šiandieną, iš tikrųjų, toksai šiek tiek kitoniškas vakaras iš to mūsų ciklo, kuriame aš pateikiu įvairiausius literatūrinius kūrinius, kadangi pirmą kartą tai bus ne poezija, o proza. Ir iš tikrųjų, išskirtinė proza. Prisipažinsiu, jog šitą kūrinį perskaičiau tik tai prieš keletą dienų, pirmą kartą gyvenime. Ir nusprendžiau jį panaudoti šitai tokiai vadinamai mono operai, improvizaciniai, todėl, kadangi šis kūrinys man pasirodė itin aktualus šiandienai. Nesvarbu, jog jis parašytas 2003 metais, išleistas 2003, parašytas galbūt metais kitais anksčiau, tačiau visą tai, kas jame pasakyta, manau, kad mūsų istorijoje naujoji mūsų šalies pasitvirtino na, beveik turbūt 100%. Ir tai juo labiau man pasirodė, kad tuom šis kūrinys ir įdomus, ir aktualus. O tais laikais, kai jis pasirodė, kaip jūs galbūt daug kas žinote, sukėlė labai daug diskusijų, labai daug įvairiausių nevienareikšmiškų vertinimų. Vieni keikė šitą kūrinį, kiti aukštino. Tačiau vien tai, jog kūrinys iš tikrųjų buvo vienas populiariausių literatūros darbų naujojoje Lietuvos kultūros istorijoje, ir šitą pasako. Per keletą metų ši knyga buvo išleista nemažiau 7 kartų, gal net ir daugiau. Taigi buvo jinai skaitoma, ir kadangi buvo taip smarkiai skaitoma, matyt, kad kažkokie tai dalykai vis dėlto žmonės sujaudino toje knygoje, kažkaip patraukė turbūt. Galbūt vienus papiktino, kitus pradžiugino, tačiau pasižiūrėkime į šitą šiek tiek iš tokios istorinės perspektyvos ir per daug nesipiktinkime autorių ten, kuris galbūt šiek tiek gal ir jau ypatingai aštrus yra ir nusmailintas savo plunksna bedžiai kai kurių žymių asmenybių sąžinės, nes vis dėlto tai yra kūrinys literatūrinis, meninis, o ne kažkoks dokumentinis ar istorinis. Todėl manau, kad tas emocinis užtaisas jisai tik dar labiau šį kūrinį paryškina ir daro jį įdomesniu. O aš pasirinkau tokią atlikimo, tokią manierą, tokią, kurią aš vadinu sąlyginai improvizacinę mono operą, kadangi vis daug čia bus improvizacijos ir jin bus atliktas su tokiu pačiu galbūt improvizacijai nepaslankiausiu instrumentu, tai yra simfoniniu orkestru, tokiu virtualiu simfoniniu orkestru. Kadangi būtent naujos technologijos ir leidžia padaryti improvizacijas su simfoninio instrumento, atsiprašau, orkestro instrumentais. Ko iš tikrųjų realybėje vargu ar beišeitų, nes 60 ar 80 žmonių pajungti bendrą improvizaciją iš tikrųjų yra labai labai keblu. O su šiom priemonėm tai padaryti galima. Taigi, primenu, jog šis kūrinys tai yra politinių veidų ir šaržų galerija, todėl toks šaržiškumas, aišku, jis turbūt išliks ir mano atlikime. Taigi, Vytautas Petkevičius, libretas, scenografija Juozas Žukas, vat matot jo parodą, ir visa kita Raimundas Eimontas. Savo įvadę noriu pacituoti pirmąjį sąjūdžio paskelbtą dokumentą,
kuris paskui buvo taip iškraipytas, išniekintas ir apmeluotas, kad trečiajame sąjūdžio suvažiavime sutilpo į vieną niekšiškiausią sakinį. Lietuvoje reikia pastatyti prie sienos 200 tūkstančių komunistų ir bus tvarka. O prasidėjo viskas taip tyrai, taip šventai ir katalikiškai, ir katalikiškai šventai cituoju geros valios pareiškimas. Politinė situacija būna palanki arba nepalanki dorai ir gerai valiai. Mes, Lietuvos gyventojai, savo ruoštų padarėme daug ką, kad šitos nuostatos įsitvirtintų gyvenime. Mes, Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio dalyviai, suvokdami atsakomybę, kurią uždeda šiuo metu vykstantis visuomeninis, socialinis, politinis atsinaujinimas, dorovinis ir tautinis atgimimas, pasisakome už vienybę. Prieš skaldimą, už pasitikėjimą, prieš įtarumą, už kūrimą, prieš griovimą ir už gaivinimą, prieš slopinimą visuose Lietuvos gyvenimo srityse esame pasiryžę siekti taikos, kur rasime nesantaiką tiesos ten, kur rasime klaidinimą darnos ten, kur rasime netvarką šviesos ten, kur rasime tamsą. Mes pritarėme persitvarkymo dvasiai ir žingsniams suteikiantiems vilties mūsų siekiams į kiekvieną konkretų žingsnį įgyvendinantį skelbiamą politiką. Visada atsakysime geros valios dvasia, nes esame Lietuva. Ir mūsų ateitis Lietuva. Priimta vienbalsiai. Šiandien nedaug kas iš sąjūdžio iniciatyvinės grupės narių išdrįsta blaiviai vertinti savo paties veiksmus ir prisipažinti, kad dainuojanti revoliucija jų dėka mūsų šalies istorijoje tapo tik neregėto lietuvių tautos ekonominio, kultūrinio ir moralinio nuosmukio pradžia. Humanitarinių požiūrių ji mums visiškai nepavyko, per greit išsigimė ir tapo nežmoniška. Tai mažumos revoliucija daugumos sąskaita atmetusi mus į tarpukario laikus. Landsberginis karkus metis ne tik neįtvirtino taip lengvai atgautos nepriklausomybės, bet ir atėmė iš mūsų piliečių pagrindines laisves. Laisvė gyventi, maitintis, laisvė dirbti, kurti ir auginti apsišvietusius vaikus. Dvasinis žmonių saugumas, apie kurį mes sąjūdininkai tada dar net nepagalvojom. Šiandien Lietuvoje, nepaisant jėzuitinių bažnyčios pastangų, yra visiškai sugriautas. Daugelis sąjūdžio veiklos tyrinėtojų kažkodėl stebisi, iš kur intensyvinėje grupėje taip staiga ir tiek daug atsirado iki tol niekam nežinomų ir jokioj visuomeniai veikloj nepastebėtų žmogelių. Kodėl jų veikla buvo tik epizodinė ir kodėl jiems išnykus iš politinės arenos jų niekas net nepasigenda? Tačiau nė vienas iš jų netkaip atėmėsio į tai, kokiu būdu 1988 metų birželio 3 dieną tarsi įjungus galingą prožektorių tos vienadienės plaštakėlės netikėtai susispietė į vieną krūvą. Kodėl iki tol vienas kito net nepažinoja? Iškepti tautos žadintojai taip greit susiuostė.
Taip greitai vienas kitą rėmė, kėlė į renkamąją grupę. Arba tyliai braukė jiems nepatinkančiuosius. Kodėl tame susirinkime sekretoriavo ne koks nors garbingas to meto veikėjas. Net iš žinios, bet iš nežinios, bet iš nežinios, bet iš nežinios ištrauktas Zigmutis Vaišvila. Tuo labiau, kad tas susirinkimas vyko mokslo akademijoje ir jam vadovavo akademikas E. Vilkas, taip pat ne iš dangaus tenais nukritęs. O tuo metu panašiems susirinkimams leidimus duodavo vyriausias ideologas L. Šepetys. Kiekvieną prašymą jis suderindavo su KGB ir kartu numatydavo datą, kad specialiosios tarnybos turėtų laiko pasiruošti. Šiuo atveju susirinkimas buvo atidėliojamas kelis kartus, kelis kartus, kelis kartus, kol pagaliau atsirado reikiamas jaunimas. Ir būsimai veiklai buvo surastas tinkamas pavadinimas. Iš kelių žodžių draugija, organizacija, sąjunga, judėjimas, forumas, lyga. Buvo pasirinktas mažiausiai pretenzijų turintis sąjūdis. Prie jo vėliau buvo lygdomi politiniai tikslai, sąjūdis visuomenė, aktyvinti partijai, padėti ir pagaliau sąjūdis persitvarkymui remti. Judėjimas turėjo būti neformalus visuomeninis ir būtinai nepartinis, kaip to reikalavo iš Maskvos atsiųsta instrukcija. Kaip 1987 metais visoje TSRS oficialiai buvo leista steigtis savaveiksmėmis organizacijomis. Šiam darbui buvo pradėta ruoštis dar gerokai prieš paskelbiant visas persitvarkymo laisves. Su E. Eismunto pirmtako J. Petkevičiaus parašų į kelias įkalinimo vietas buvo išsiuntinėti raštai apie kai kurių disidentų galimybę prieš laiką išeiti laisvę, prieš laiką išeiti laisvę, prieš laiką išeiti laisvę. Tarp tų laimingųjų pateko Pečeliūnas ir A. Terleckas, kadangi pastarasis prieš pirmąjį įkalinimą dirbo KGB padalinyje. Padalinyje Glavlite. Todėl ir buvo numatytas panaudoti planuojamame dvigubėme žaidime. Šiandien Lietuvoje įsigalėjus planuotai teisiniai anarchijai ir eilinio žmogaus beteisiškumui, įvykus specialiai organizuotai ekonominiai griūčiai, jau niekam nerūpi nei ta pradžia, nei pabaiga, nei ta pradžia, nei pabaiga. Pagrindinis tikslas pasiektas. Mus ginančios valstybės nebėra ir kiekvienas pilietis grumės tik už save. Mus ginančios valstybės nebėra ir kiekvienas pilietis grumės tik už save. Žodžiu, mes jokio realaus suvereniteto taip ir nepasiekime, nes savo gyvenimą pasukam pagal juodojo scenarijos sukurtus mitus ir per 10 metų atsidūrėm eilinės kolonijos padėtyje. Idiotiška nuomonė, kad viską už mus padarys svetimi. Amerikos pensininkai, Europos Sąjungos klerkai,
bankrutuojančios įmonės žydelis arba šlubas vokietis. Todėl savo pasakojime nesirengiau aiškintis arba tikslinti kiekvieną sąjūdžio veiklos faktą ar įvykį, kurios kiekvienas skaitytojas matė savaip. Taip pat nesiruošiu ieškoti bendros tiesos, nes jos niekada ir nebuvo. Mano tikslas žmonės, kuriuos sutikau, taip kvailai ir beprasmiškai pabuliūrusiuose ir pridarktuose atgimimo keliuose bei klysgaliuose. Kartais net ir labai norėdamas negalėjau prasilenkti su netikėtai iškilusiais ir blogą kvapelį skleidžiančiais naujo elito atstovais. O kartais niekaip negalėjau sutarti su padūrėjais ir mano gerbiamais žmonėmis. Viską nulėmė masinė psichozė ir bėgimo nuo praeities panika. Rodės, kad visa Lietuva už tą 50 tarybinių metų bus ištremta kur nors į Varnius ar Dimitravą. Visko buvo, tačiau kiekvienu atveju stengiuosi suprasti, kokie vėjai, kokie charakterio bruožai ir tikslai tuos žmonės supūtė į tą bekrauję, bejausmę baltos politikos pusnį, kokius pėdsakus jų veikla paliko tuo sąmonėje ir jos žudbutinėje kovoje už būvį. Sakoma, aš pats tebūna liudininkas, o žmonės teisėjas. Tačiau teisti nebus kam, nes dabar ir mažam vaikui pasidarė aišku, kad mūsų kopijuojama vakarų tipo demokratija yra tokia pat ciniška, savanaudė ir negailestinga, kaip ir visos kitos santvarkos. Todėl bandymas per prievartą mums prilipdyti prie amerikietiškojo gyvenimo būdo yra toks pat amoralus, kaip ir pastangos staliniškais metodais sukurti visuotinę gerovę. Nes tie abu metodai gyvenimo praktikoje neskatina nei asmenybės tobulinimo, nei jos dvasinio berendimo. Vienoje sistemoje viskas moralu, kas tarnauja partokratų diktatūrai, o kitoje pateisinama tik tai, kas vergauja doleriu. Tai yra materialiam, dvasiniam daugumos apiplėšimui saujelis milijonierių naudai. Tuo metu nuo rašytojų buvo kiek atitolęs ir šnipinėjo savo tiesioginį viršininką A. Česnavičių, paskui jį dirbo padėjėjų. Kai ministro pirmininko pavaduotojas užuodė, kam jis turi būti dėkingas už labai subtilius informacijos nutekėjimus. Didysis Pinkertonas buvo pakeltas, perkeltas į minties leidyklą, kur netidėliodamas pradėjo naują intrigų ratą ir iš pareigų išėdė vyriausiai redaktorių. Buvo manyta, jį kur nors įkišti distatai auti, bet pasirodo, kad įžymusis filosofas nesugebėjo apginti mokslinio darbo ir išlaikyti kandidatinių egzaminų. Ozolas grupės posėdžiuose irgi labai daug ir nerišliai šnekėjo, bet visa laimė, kad niekas jo gerai nesuprato, todėl netrūkdė ir laukė, kad greičiau tik užbaigtų. Kartą pajokavau, Romai, o tu pats ar supranti, ką šneki? Tu tik panikos kupina žvilgsnį galėjo nutaisyti tik tai geras aktorius, taip sakant, vienu metu šipsotis ir svaidyti žaibus. Po kiek laiko labai nevykusiai pabandžiau pasitaisyti. Iš vienos jo kalbos išbraukiau visus tarptautinius lotyniškus graikiškus žodžius. Ir
kalbos nebeliko. Jokios prasmės, jokios minties. Šito jis man negalėjo dovanoti, nes kažkuris recenzentas panašiai pasielgė su jo disertacija. Po tų nevykusių bandymų reikėjo padaryti rimtą išvadą arba viską nuleisti juokai. Bet man jie irgi kirbėjo kažkoks nelemtas kipšas. Kas daug šneka, tas nespėja išgirsti to, ką jau pasakė. Pajokavau, bet praktiškai tik kliustelėjau žybalo į ugnį. Jis prieš mane padarė viešą pareiškimą ir apkaltino sąjūdžio griovimu iš vidaus. Tas atradimas jam taip patiko, kad vėliau jis ir pats viską naikino ir griovė tik iš vidaus. Tas atolus kirmino politiką jis panaudojo Brazausko partijos prezidiume, Prūskelės vyriausybėje, Seime, centristų partijos viršūnėlėje. Kad vieną sykį persisotinės minkštimo šleptelėjo ant žemės, taip ir nepavirtęs jokia lėliuke, o tuo labiau sparnuotų drugelių. Žodžiu, ta trijulė nuo pat pirmų dienų labai suartėjo. Tiesiog lipte sulipo. Nors pradžioje V. Landsbergis nerodė jokio aktyvumo ir stengėsi niekur nesiveikti. Bet po kiek laiko staiga pritapo prie tos trijulės ir viską pasuko savo naudai. Na tam tikrą laiką, matyt, gavę ir tam tikrą įsakymą, visi trys plepukai ėmė ertis lyg kokie profesoriaus apsauginukai. Kuris? Ten ir jie. Ką tas be pasakytų? Tie nors galvomis būtinai palinksės. Tai mane gerokai stebina. Nes tą šniaukruojantį knyslį labai puikiai pažinojau. Jis vis dažniau ėmė lankytis mano namuose. Kažką tikrinti, kažko klausinėti, siūlyti įvairius planus. Apie save nešnekėjo, tylėjo kaip užlopitas. Tariant jo žmonos gražino žodžiais, Vytulis buvo labai uždaras ir atsargus. Dar niekada niekam nepasakęs visos tiesos. Ir dar niekada ir niekam piršto nepajudinės, bet tam tikros naudos. Aš pats apie tai puikiai žinojau, todėl nelabai stengiausi su juo suartėti. Muilinosi jis, nes tas žmogelis sirgo persekiojimo manija, kur jam vėliau labai padėjo gyvenimo lenktynėse. Kartais pas mane atėjo konservatorijoje surinkęs krūvą parašų, reikalaujančių sustabdyti tilto statybą per nerį ties Šilo gatvę. Reikalavime buvo numatyta piketai, demonstracijos. Girdi, tokia statyba labai pakenktų Antakalnio draustiniui, išbaidytų čia gyvenančias stirnas, pažeistų išlakęs pušys. Tau pavyko sustabdyti naftos gavybą ties Nidą, padėkim čia gyvenantiems inteligentams. Bet Šilo gatvėje gyvena nasvičiai, ministras Belinis, sakam darbuotojai, jie galingesni. Bet tu esi tu, mykė prisitrumpinęs barzdą, tačiau visos teisybės taip ir nepasakė. Paskambinau Laurušui į konservatoriją. Vyklau konservatoriją, čia jau ketėta, kiek žinau. Šilo gatvėje jam žada būtą. Tai niekšelis. Ką tu norėjau nepažįsti? Jam niekšybė tik pradinės sėkmės palidovė, o visą kitą jis plūdo vėliau, kaip talentingas intrigantas, iki begalybės išpūsdamas kitų žmonių klaidas. Būk atsargus, jis tokios akimirkos moka išlaukti. Aš suklausau. Bet kai sąjūdėtas nelaimėlis atsitempė karininką kadrinį, KGB darbuoklį, Kęstutį Urbą, ir parekomendavo mūsų iždininkų, o paskui pradėjo su jo varinėti visokiausius biznelius, pirkti muzikos sintezatorius ir kitokius niekam nereikalingus
daiktus už mūsų pinigus. Pykti reikėjo nuspausti ir rimčiau įsižiūrėti į to veikėjo praeitį. Šnekėjo apie kažkur nuplaukiantį laivą, romantiškai besisupantį likimo jūroje. Paskui Landsbergis iškvietė kalbėti jauną kunigėlį, bet jis taip įsikarščiavo, kad prarado minties giją, ėmė keiksnotis ir bemosikuodamas išmetė ant grindų maldaknygę. Minė ėmė ūžti. Prisėjo kunigą tramdyti ir padėti jam užbaigti kalbą, nes jis jau nebesustodamas varė apie paleistuvystę ir prostituciją. Pabaigai prie mikrofono priejo irgi Landsbergio paruoštas oratorius poetas Sigitas Geda. Jis turėjo pakelti mūsų apsmukusią nuotaiką. Tas ir kilstelėjo. Poetas teigė, kad suverenumo problemą galima išspręsti vienu akimoju, todėl per daug nereikia nusiminti. Jis Lietuvą sulygino su pele. O Rusija pavadino drambliu. Anot jo koncepcijos, pelė turi priversti dramblį atsistoti žemyn galvą ant iškesto straublio. Kaip tai padaryti be buldozerio ar krano, jam nemotais. Svarbu priversti. O paskui tą narsį pelė turi palaukti, kol aukštyn kojas iškėlus ant galiūnai visas kraujas suplūsis straublį. Tada narsuolės, taigi judesiu, privalo pridėti prie dramblio ir krimstelti jam iš nirpšlę. Dramblis nusičiaudės ir bimt ant šono, o pelės nei padujų. Po to į narsosios pelytės tėviškę privažiuos daug, daug amerikonų, pristatys daug, daug fabrikų ir aerodromų, o lauko pakraštyje sumūris ir mažą paminkliuką, tai vargšiai atminti. Mūdų su donoru ėmėme kikenti, nes mums pasirodė, kad ta žveris, prieš kurį šiaip turi kovoti išmoningą pelytį, visai nepanašus į cirko dramblį. Jis mums labiau priminė lokį, kuris ne tik neturi straublio, bet žiemą prižadintas pasmaguriauja ir pelėmis, labai dėl to nesikrimsdamas. Narsius jos buvo ar ne? Bet žmonės plojo toms nesąmonėms. Žodžiu pašurmuliavo, tas neva savivyksmis judėjimas, pamalė tušėmis girnomis, kol konservatoriai uždėjo jam antrankius ir lipnios juostos apynasrį. Be mūšio pasidavė, vietoj rupų miltų tie konjunktūros malūnininkai prigamino krūvą supliekusių makaronų, kuriuos nuolat kabinėdavo naivuoliams ant ausų. Bet šlikščiausia yra tai, kad jie savo veiksmais prikėlė iš mirusiųjų gerokai pamirštą tautinių nevykėlių taisyklę. Jei nori imtis senų kėslų ir klaidų, neužmiršk viešai jų išsižadėti, nes kitaip kvailių nebūsi suprastas. Todėl mes gerokai užkime nuo tokių garsių priesakų, dabar tylime, nes visiems prie tos kvailystės prikišusiems nagus šiandien nieko kito nebelieka, kaip iš naujo kurti legendas.
Kokie mes prieš kelius metus buvome dideli ir galingi, ir gražūs. Kaip gera mums būtų gyventi, jei per tą sumaištį būtume įsigiję bent po plačią skrybelę užsieniečių labdarai susirinkti. Alumi nugertumėm, niam. Tačiau per mūsų didelį gerumą šiandien išmaldos skrybelių nebeužtenka. Todėl pirmin į vakarus, kurie dar laukiniai, tikėkime stebuklais, nes tik tenai už balos galėsime pamatyti tai, ką turėjome ir ką praradome čia. Iškevičius? Hamas! Kaip jis drįsta šitaip su manimi kalbėti? Aš jam to niekada nedovanosiu ir rasi būdą su juo atsiteisti. Dirbo savo nesudėtingą darbą ir Griškevičius atvykęs Laurinčiuko sukviestą susitikimą su žurnalistais, kuris buvo priverstas jūs suvažiavimo iš vakarėse. Pirmasis sekretorius matyti nemažiau užsivedęs, kaip mūdų su stepšių laidos metu. Išvadino mane demagogu, antitarybiniu žmogumi, kuris siekdamas populiarumo gali išduoti tėvynę ir partiją. Janutis dar sykį buvo išvadintas durnium ir piemeniu. Jau tą patį vakarą atvažiavęs į mano namus, Vilius Chadzevičius padėjo ant stalo mažyti magnetofoną, o aš be didelio vargo ir įtampos išklausiau visą perpikusį valdovo tiradą. Nieko naujo, mane kažką dar skaudžiau barė Sniečkus, Šumauskas, tačiau ne taip bukai ir chamiškai. Jie tai mokėjo daryti argumentuotai ir gana mandagiai. Su jais ginčytis buvo kur kas sunkiau, bet jie gerbė ir kito nuomonę. Jeigu nepataikaudavai ir vyriškai gindavai savo tiesą. Ilgai nežinojau, kur šuo pakastas, kol pagaliau Statulevičius išaiškino, kad savo straipsnėje esu išdavęs valstybinę paslaptį. Ir nurodęs, kad šelfe D6 yra tik 8,5 milijono tonų naftos, pasidarė nepaprastai skautu. Kiekvienas rašytas juk puikiai žinojo, po kokiu tekstu pasirašė. Dar puikiau suprato, kaip jį sudarkė Maskva. Tačiau tylėjo, kapanokis kaip nori, nors šiandien jaučiau, kad jie palaiko mane, tik bijo prasižiūti. Ačiū drilingai, kad jis kažkokiu būdu atsirašė ir daugiau manęs nelietė, tik draugiškai kartu padėjavo. Kad tu ir moki prisigaminti priešų. Iš susirinkimo mes grįžome pėsti. Pakeliui, kai visi kolegos išsiskirstė kas savo, prie Justo Marcinkevičiaus laiptinės durų pasakiau. Tu, įžymusis poetas, deputatas, turi tiek daug garbingų regalijų. Būk žmogus, padėk man su ta nida. Juk nebegalima sustoti. Jis patylėjo. O paskui labai atvirai, su tokia gailia ir draugiška šypsena atsakė. Seni, aš visada tau pavydėjau drąsos, o aš, bailys, tu geriau palik mane ramybėje. Tai buvo iš tikrųjų pasakyta labai poetiškai, aš bailys, o tu drąsuolis,
juk negali už tokią save naikinančią išpažinti supykti ant žmogaus, tuo labiau draugų. O pagalbos jokios, bet ir už tai negalėjai rūstauti, nes tu juk narsus vyras. Palikau dar vienišesnis. Ištuotas tokių garbingų žmonių, kurie tik padėjo parašus ir manė, kad vien jų vardas padarys stebuklus. Dilgėlės jų laurų vainikams netiko, man buvo nusispjaut į visus Griškevičius, Juršėnus ir Korelius. Bet kad rašytojai šitai pasielgtų, garbės žodis nesitikėjau. Pasirodo, gyveni kolektyve, murdaisi kasdienybėje, visa tai normalu, gera. Tu toks kaip visi, bet vos tik išlendi į priekį, tuoj pat pasijunti atitvertas, vienišas, kaip stepėje stūksanti akmeninė pupa. Tildai save abejojantį ir nesuprantantį, kodėl tylenis paklūsta rėksniui, didelis poetas apsmukusiam valdininkėliui, mokslininkas eiliniam nemokšai, o sielų inžinierius puskvailiai čigoniai. Kodėl iškilus pavojui draugai renkasi veiklesnį, sažiningesnį, neogi tik tam, kad už jų nugaros patogiau pasislėpti, o negandai praėjus vėl drąsiai susirinka tavęs teisti. Ir vėl nejaugi tik tam, kad galėtų pateisinti savo neveiklumą ir baimę. Pasirodo, žmonės netokie jau kvaili, kad atsisakytų savo beždžioniškos kilmės. Jie bijo protingesnių už save, jiems būtina dvasinė bandos lygybė, tada jie ramus, nes nereikia rizikuoti, nieko nereikia raginti arba rodyti pavyzdį kitiems, nereikia pavydėti ir meluoti savo. Baimė jų pirmasis sąmoningumo žingsnis, tačiau ta sąmonė netikra priverstinė, veržinti tik teisintis, girdi tylėjimas, irgi kalba, o nieko nedarimas, ne pati didžiausia nuodėmė, belieka malda. O jeigu būčiau palūžęs, prasigėręs, paėmęs iš naftininkų kyšį, tada kita šneka, užjaustų kiekvienas, kartu paverktų į skreitą, padėjuotų, ir kokią penkinę numestų pagiriau. Žmogui visada labiausiai reikia to, ko jis neturi, o ką jis turi, savo rankose tu džiaugtis nemoka. Mano didžiausia klaida buvo ta, kad įrašytojus žiūrėjau per jų kūrinius, kol pagaliau praėjau. Kūryba ir asmeninis rašytojo gyvenimas du skirtingi dalykai. Todėl jų galvose gimsta tokie kūriniai, toks gyvenimo būdas, tokie charakteriai, kokių jums patiems dažniausiai trūksta. Kuprius savo sapnuose visada tiesus, šlubis greitas, o bailys suolis. Už tokį nepastabumą galiu pykti tik ant savęs. Per daug idealizavau savo profesiją ir savo draugus, kurie savo ruoštų labiau tikėjo tuo, ką rašė, net tuo, ką darė patys. Visa tai žmogiška, bet yra viena taisyklė. Kvailys jokiame savo sapne, jokioje savo veikloje ar kūryboje negali būti protingesnis, negu iš tikrųjų yra. Todėl jam labiau už viską pasaulyje reikia kvailesnių už save. Šitaip ir atsiranda tariamieji genijai, vadovai, sekretoriai. Nes juos sukuria žmonių kvailumas.
Aišku, susirinkimas neapsėjo ir be konfliktų. Nelautai šokė, Sigitas Geda pasakė labai karštą ir kaip visada, mažai kompetentingą kalbą, pilną nešvankybių ir paranojiškų prasibanimų, operuodamas tik savo gimtuoju kolūkiu, smaigino ežerų ir moters kūnų. Po atsakomosios Budvyčio replikos jis akademiką ėmė atvirai žiūrinėti. Teko jį pristabdyti, nes tuo metu panašus ir šokimai mums buvo visai nereikalingi. Mes tyčia prieš visą žinančius ir išmanančius išstatėm tą kompetencijos ir mokslinės patirties skydą, kad galėtume nuimti visus kaltinimus, išmestus prieš žurnalistus, rašytojus, o tas gaidukas mūsų pastangas apdirbė purvu. Bet Geda lieka Geda. Norint su juo ginčytis, tą žmogelį pirmą reikia surišti, užkimšti burną, o tik paskui išdėstyti savo mintis. Salė prapliupo juoku. Švelninamas padėti, atstavau Heinę. Kad žmogus yra didžiausias tuščiagarbis iš visų gyvūnų, o poetai didžiausia tuščiagarbiai iš visų žmonių. Susirinkimo atgarsiai nuskambėjo per visą Lietuvą. Tai, ką visiems girdint pasakė mokslininkai rašytojai ir sumanyti negalėjo. Žmonės pirmą kartą sužinojo, taip ilgai nuo jų slėpta tiesa ir tas nelaimės, kurias mums atnešė paskubomis pastatyti pramonės gigantai. Tokios rūšies gamyklas vakarai stengiasi iškišti į neišsivysčiusias šalis. O mes jas priėmėm kaip didžiausią palaimą. Taip buvo apibūdinta kolonijinė Maskvos monopolijų politika. Dievas gyvena žmoguje. O minioje jo nėra, nes minia tai žmogiškumo antipodas. Dievas gyvena žmoguje, o minioje jo nėra, nes minia tai žmogiškumo antipodas. Svarbu nauja auka, nauja pavardė, naujas su nelaimiu kaltininkas, o kad už tų vardų stovi padorus Lietuvai nusipelnę žmonės, niekam nieko neįrodysi. Miniai nuolat reikalingos aukos, taip sakant, kietas kuras, jos įniršiui pakaitinti, tikslas pateisina priemonės. Todėl mitinge ir pasakiau, dvasinis vadų bergždumas persiduoda tautai. Todėl atsikvošėkit, prieš žiūgodami nuvertę tironus, gerai apsidarykit, kam jūs padėjot nuversti. Tie žodžiai žmonės išliko, kirpėjo, pykino, maudė, kol pagaliau tapo kūnų. Kai Landsbergis, kovodamas už asmeninę valdžią, pavertė aukščiausią tarybą savo parlamentinę rezistenciją. Dar daug kas jo tikėjo. Kai ją pavadino į jam patogesnį atkūrimą į Seimą, dar daug kas dairėsi, bet kai savo politinės karjeros pabaigoje pareikalavo prezidentinės pensijos, tik tada visi atsikvošėjo. Bet jeigu šis apsigimęs griovėjas sąjūdžio pradžioje būtų pasiūlęs dviveidžiams mokėti po dvi pensijas, jo pakalikai tą nesąmonę būtų priėmę vienbalsiai. Ir pagaliau pati didžiausia buvusio atpirkėjo piktadarybė Viljamso afera, užkrovusi Lietuvai baudžiavą neribotam laikui. Girdi, neprileisim Ivano prie vamžio. Ma, tai kokie mes dideli. O po kelių metų vapaliojo televizijos laidoje nesąmonės, kaip niekaip nebepamena savo didybės. Nebepamenu,
teisiau aš tą sutartį, ar ne? O parašas kino? O parašas kino? O parašas kino? O Ivaną prie vamžio prileido joškės amerikonai, net nepasiklausė Babiliaus ir Landsbergio nuomonės. Neprileido. O toks tokiam atidavė visą gamyklą su visais vamzdynais, vargą nubūtinkės terminalu ir įmonės valdymo teisę, kuri galioja iki gyvos galvos. Nesvarbu, kam įmonė bus parduota, bet valdymo teisės niekuomet nepriklausys Lietuvai. Niekuomet nepriklausys Lietuvai. Niekuomet nepriklausys Lietuvai. Tokia štai neįgiama, savo gale, ta liūdnai pagarsėjusi sutartis prilygsta slaptiems Molotovo Ribentropo susitarimams. Tokie štai mūsų papročiai vos tik atpratina į lietuvį šliaužyti, jis tuoj pat ima trypti kitus. Tik atpratina į lietuvį šliaužyti, o jis tuoj pat ima trypti kitus. Trypti kitus. Išklausykite mano pamokslų. Ramus kaip avinėliai. Išsiskirsti ir matyti savo vadui nunešė labai svarbę pasiteisinimo priežastį. Jau greitai 5. Man tų žmonių buvo gaila garbės žodis, bet man panūdo tapti profesionaliu metraštininku, bet vasų kompiuteriu. Todėl užrašiau, jiems bet kokia kaina reikia veikti. Kažką daryti, nesvarbu, dėl ko ir kam. Landsbergiui, tėviniai, man, o tikrumo, ja, patiems, savo. Jiems tiesiog netėjo įspirti į užpakalį jų seliūkštėse apsigyvenusiam ne visą vertiškumui, o po to pasigirti visam pasauliui, juk nepabijojom, štai kokie mes dideli patys už save didesni. Pamokytas kvailys, sugadintas žmogus. Jis nepritampa nei prie kvailių, nei prie protingų. Jis nieko neišmano. Todėl lenda į valdžią mokyti kitų. Benas Rubika. Benai, o ką tokie valdžios vyrai veiktų, jei mus taiga okupuotų Izraelis? Ha! Jie vienas per kitą verštųsi į sinagogas ir prašytųsi apipjaustomi. Mūsų žingsnį į laisvą. Lydėjo ne bendra idėja, ne bendras tikslas, vienybė ar susiklausimas. Bet kokia nors vietinių vadukų sukelta sumaištis. Be priešų įvaizdžio mes nebemokame gyventi. Mes privalome ko nors bijoti. Istorija mus vienijo. Tai vikingų, tai kryžiuočių. Tai totorių, lenkų arba rusų paimiai. Pastaroji šiandieną tapo net psichinė daugelio politikų lyga. Bet staiga svedimos kariuomenės nebėra. Dabar mes palikti vienas prieš vieną patį su savimi. Bet sumaštis neišnyksta. Dabar konservatorius vienyje baimė prieš socialdemokratus, o pastaruosius baimė prieš konservatorius. Kokia skurdi nuolat besikartojanti istorinė tiesa. Šiandieną mes bijome vienas kito labiau, negu
negu tarybiniais metais, nors puikiai žinome, kad tokiuose tarpusavio sumaišties karuose mes niekada ir nieko gero nelaimėjome. Muždami vienas kitą mes būtinai prisišaukdavome į pagalbą savo kaimynus, o tie, išvadavę lietuvių nuo lietuvio, visada pamirždavo laiku išeiti. Štai kodėl mūsų laisvės kovos nuolat tampa tik menka vertė lietuvių tautos sumaišties istorija. Dabar net didžiausi optimistai pradeda suprasti, kad politika mūsų jau seniai pasidarė ne priemonė tam tikram bendram tikslui pasiekti, bet tapo mada klaikių ir savanaudiškų vidutinybių išraiškos įrankių. Galų galia daugeliui šiame žaidime dalyvaujančių politikų galutinis tikslas nemotais jiems kur kas svarbesnis pats procesas. Dalyvavimas jame kaip priemonė sublizgėti, pasirodyti šio to vertais ir aišku, kaip pridara visiems statistams gauti štai padorų atlyginimą. Taip ir maga šios minties pabaigai pacituoti F. Nietzsche, kuris, stebėdamas panašius įvykius ir žmonės, rašė. Niekas. Niekas nekelia didesnio pasibjaurėjimo vadinamais išsimokslinusiais, neva tikinčiais moderniamis idėjomis žmonėmis, kaip gėdos stoka jų akių ir rankų, kuriamis jie viską liečia, čiupinėja ir laižo, ramus įžūlumas. Man rodos, liaudija paprastoje valstiečių šeimoje šiandien palyginti yra daugiau kilnaus skonio ir garbingo takto, negu laikrašius skaitančiame išsimokslinusių žmonių pasaulėlyje. Dabar ir patys didžiausi moralistai regi, kaip sparčiai viskas baigėsi, kaip sparčiai viskas aplinkų genda ir sukelia ketimą. Jaučia, kad niekas neišliks iki porytinio, išskyrus vieną žmonių priedermę. Nepagydomas vidutinybės. Tik vidutinybė šiandien turi tolesnio egzistavimo ir dauginimusi perspektyvą. Jie yra ateities žmonės, vieninteliai, kurie išliks. Būkite tokie kaip jie, būkite vidutinybės. Štai ką liepia daryti vienintelė mūsų politikų sukurta moralė, kuri dar turi šiokią tokią prasmę ir į kurią šiandien dar įsiklausoma. Bet kaip sunku šią vidutinybės moralę skelbti, juk vidutinybė niekada nedrįs pripažinti, kad ji tokia ir ko ji nori. Todėl ir klykia apie saiką, orumą, apie pareigą ir artimo meilę. O kas yra demokratija be moralės? Tai bažnyčia be Dievo. Tai valstybės institucijos bei įsipareigojimų savo piliečiams. Tai galų galia ne valstybė, tik tai jos imitacija, parodija. Ne žmogus valstybei, o valstybė žmogui privalo tarnauti. Moraliniu požiūriu mes jau kelis kartus pralaimėjome bolševikmečiu. Tai faktas, kuri nagrinės ateinančios kartos. Socializmo idėja, be jos staliniško ar brežneviško išlankstimo, buvo ir lieka pagrindinė žmonijos išliko sąlyga. Jos nepakeis jokia liberalizmo ar socialinio darvinizmo teorija. Senas turi būti aprūpintas ir pagerbtas, jaunas turi būti auklėjamas ir mokamas, turtingas nori to ar nenori, bus priverstas pasidalinti savo turtu su jam darbo rankas parduodančiu žmogumi. Kito kelio nėra.